metęs metimą, kuris atnešė pergalę tavo komandai. Taip, teko vieną kartą, dar aš jį tikrai gerai prisimenu, tai stovavom, gal buvo, manau, 16-mečių rinktinė. Ir žaidėm draugus iš varžybos, gerai prisimenu, prieš Latvijos rinktinę. Rezultatas buvo lygus, aišku. Nu, bet vis tiek, įmečiau tada laimėjau, nebuvo kaip įsimu. Dar vieną įmečiau. Ir gerai atsimėtė, nesenai prieš LSU Baltus. Visai buvau pamiršęs. Nu, tai. Tu buvo metų, kai pirmą kartą įdėjai krepšį? Na, čia yra buvo sunkus variantas įdėti. Yes. Tai manau, gal buvo 16, gal. Apie 16 metų. Gimiai Lietuvoje, bet tavo pavardė nėra labai lietuviška. Kios tai tautybės pavardė? Na, tai būtų, kiek aš iš savo giminių girdėjau ir klausiu, tai aš grynas lietuvis, tėvai grini lietuviai, tik senelis. Kiek girdėjau, ar lenkas, ar turi lenkiško kraujo, tai va, taip. Kiek turi medalių? O, reiktų paskaičiuoti iš tikrųjų. Tikrai gan daug turiu, ypač iš, kol būdavo sporto mokyklos, labai daug laimėjo, esam visokių turnyrai, tikrai gan daug turiu. Ar Tautvydas Lydeka kviečia pažvejoti? Jo, girdėjau, iš nekas jie ten, kada važiuoju žvejoti. Aš nemėgėjau žvejoti, tai manęs nekviečia. Kuo norėjai būti, kai buvai mažas, apart krepšininko? Reiktų pagalvoti dabar ilgiau. Iš tikrųjų, tai neturėjau tojo, kad norėčiau krepšininko. Nenorėjau krepšininko būti, iš tikrųjų, taip gavosi, kad tikrai lankiau labai daug sporto šakų ir futbolą, ir repgį. Viską lankiau, iš tikrųjų, ir norėjau repgyje pasilikti, bet kažkaip tėtis, taip sako, greitai krepšinis. Tai teko eiti krepšinį ir viskas gerai gavosi. Kas geriau, Lebronas ar Stepas? Reiktų palyginti vienas prieš vieną aikštelį, tada nuspręstume, kas geresnis. Ką mėgsti veikti laisvalaikiu? Be sporto? Be sporto. Visą gal... Paprastai tiesiog ilsėtis, išeiti, pasivaikšti kažkur po Vilnių ar po parką, pasiimti šunis ir papramogauti tiesiog. Kiek šunų turi? Du. Kiek daugiausiai esi metęs taškų per savo profesionalų karjerą? Aš čia taip pat viskas skaitosi, ne visuose lygose. Esu metęs dar būdamas 17 gal metų ar 18, kai teko žaisti miesto lygoje. Šiaulių. Tai teko įmesti 56. Kaip manai, ar po šio sezono galima tikėtis tave pamatyti Lietuvos rinktinės kandidatų sąraše? Na, šito, manau, gal dar anksti man būtų, nes dar neįrodžiau, ką galiu Lietuvos žydo komandoje. Tai manau, kad dar reiktų metus tikrai įrodyti, kad galiu žaisti Lietuvos rinktinėje. Koks tavo mėgstamiausias krepšininkas? Blake'as Griffin'as. Kas pasikeitė po trenerių pasikeitimo, kad daugiau laiko praleidė aikštėje? Ar tai trenerių skirtingas suvokimas, ar pats pradėjai tiesiog daugiau dirbti ir stengtis? Na, nežinau, gal pradžioje ir asmeniškai ir man buvo sunkiau, nes aš atėjęs iš LKL komandos į tikrai aukštesnio lygio komandą, buvo pripratimas, viskas, gal po to šitą praėjo laikas, pripratau. Mato treneris, kad per treniruotę stengiasi dirbi, gerai žaidi ir leidžia kuo daugiau aukštelį pasireikšti. Ar tikiesi šiais metais laimėti LKL žiedus? Tikiuosi ir nuoširdžiai tikiu netgi. Ir noriu, ir manau visi komandos nariai nori. Tai. Kur geriau, Lietuvos ryte ar Prienuose? Toks įdomus klausimas, čia yra pagal ką reiktų lyginti iš tikrųjų. Be abejo, čia yra aukštesnė lygio komanda, ten yra žemesnė lygio komanda, bet atmosfera ir ten labai gera buvo, tai manau, ir ten buvo gerai. Ar tau asmeniškai geriau būti lyderiu Prienuose, ar Lietuvos ryte aikštėje praleisti šiek tiek mažiau laiko? Čia taip pat perėsiu prie to, kad yra Lietuvos rytas ir yra Prienai, tai yra dvi skirtingos komandos, dvi skirtingo lygio komandos. Ir aš tikrai džiaugiuosi čia būdamas, kokia yra mano rolė, aš šiuo metu tikrai džiaugiuosi to, o toliau eigai einant, gal būsim dar geresnį. Pats būdamas vaikas žaidėjai tokioje pačioje pozicijoje ar kitoje, kaip dabar?
Būdamas vaikas sporto mokyklai teko žaisti nuo pirmo, tai yra nuo žaidėjų iki centro. LKL komandą žaidžiau, kaip visi matė, ketvirtoj pozicijoje, o čia Lietuvos įdė žaidžiu trečioj pozicijoje. Kas tave verčia nesustoti tobulėti ir siekti tikslą? Koks yra tavo tikslas? Nu, tikslas yra kiekvieną dieną būti geresniu. Ir kiekvieną dieną kilti kuo aukščiau. Ir manau, tas tik to tikslo ir siekiai. Nėra jokio, kad kažkas būtų žmogus, kuris pastumėtų. Tiesiog tu pats nori to ir tai darai. Kiek tau ir komandai yra svarbus ir galių palaikymas? Man asmeniškai yra didelis. Manau, komanda yra didelis, nes kaip išini aikštelė ir pilna salė, ar vienas žaidėjas ar kitas įmeta taškus ir jie visi pakyla. Tai tau toks emocinis pačiam toks pokylis yra, tai super yra tikrai. Kuo gyveni kambaryje, kai žaidžiate išvykose? Gyvendau su Zy, bet jis mane paliko. Išėjo pas Stieną. Tai mes dabar truputėlį dėl to ginčiamės. Ar Juratė jį išvalė, nežinau, tai dabar tenka gyventi su Edinu Šešku. Geras kambario? Geras, aišku, ramus, jaunesnis, nereikia daug nieko daryti. Kas labiausiai tave nustebino atėjus į Lietuvos ryto? Gal labiausiai nustebino, kaip visi žaidėjai yra prižiūrimi nuo trenerių, nuo doktorų, nuo fizinio pasirengimo, nes tiesiog, kuriuose komandas teko žaisti, nebuvo tokios priežiūros, kaip čia yra. Tai ar kas atsitinka, ar kaip vis kartą visi žiūri tave. Ar sveikas, viskas gerai. Kalbant apie priežiūrą, kuris, taip tu manai, komandos žaidėjas būtų geriausia auklė visų ryto narių vaikams? Griežčiausia, galėčiau pasakyti, griežčiausia, tai turbūt būtų Stepas, o geriausia gal būtų, nežinau, turbūt gal Renaldas Įbūdis, manau, būtų geriausia. Kaip jau tiesi iš mažo miestelio persikėlėsi Vilnių? Na, pradžiai iš tikrųjų buvo tikrai sunku, nes ypač kamščiai, viskas. Teko tikrai kelis mėnesius priprasti, žinoti, kur nuvažiuoti, ką padaryti. Nes, kaip žaidžiau Prienos, yra viena sankryža, tai būdavo viskas daug lengviau. O čia teko priprasti, aišku, dabar jau tikrai viskas lengviau. Ar turi kokių nors ritualų prieš varžybas? Jei taip, kokie yra? Na, aš stengiuosi neskusti barzdos ir nesikirpti nagų prieš varžybas. Kodėl pasirinkai būtent 14 numerį? Būčiau pasirinkęs 12, bet buvau žimtas, tai teko imti 14. Ir tiesiog dar gimtadienis diena 14, tai tiko. Ar jautiesi patobulėjęs per šį sezoną? Tikrai be abejo, jaučiuosi patobulėjęs žaidžiant aukštesnio lygio komandoje, su aukšto lygio treneriais, fizinio pasirengimo treneriais, aukštesnio lygio žaidėjais. Tai jaučiuosi daug patobulėjęs, negu buvau praeitais metais. Kuris treneris griežtesnis? Šeškus, Petrovičius ar Bauermanas? Manau, gal griežčiausias buvo iš jų. Manau, gal Petrovičius buvo, man asmeniškai buvo griežčiausias, ypač pradžiai tikrai, aišku, jis trumpai čia yra, tai negaliu dar taip pasakyti labai daug, bet pradžiai atvažiavęs tikrai gan griežtas buvo, tai jis man toks ten griežčiausias gal pasirodė. Koks dalykas mokykloje tau sekėsi geriausiai, kuris prasčiausiai? Geriausiai tai sekėsi kūno kultūra, o blogiausiai, manau, sekėsi matematika. Matematikos nesuprantu visai, žinok. Aš suskaičiuoju ten 2+2. Lengva. Ar mėgsti paprikas? Ne, labai nemėgstu paprikų. Pati nemėgstamiausi mano daržovė. Na ir pabaigai, ar moki kokią nors skanduotę susijusią su Lietuvos rytu? O, nesimokinau, iš tikrųjų. Girdžiu, aš kaip skanduoja, bet aš tik šitą labai, man šitą patinka, kaip dabar einu. Kaip jie atsistoja vieni toj pusėje ir kiti toj pusėje, ten vieni su rankom šaukai, tik aš neatsimenu kaip. Ai, pirmin vilniečiai, atgal atsako irgi pirmin vilniečiai, tai man gal va šita tokia įsimintiniausia ir labiausiai patinka.